Sveiki, labas vakaras. Visų pirmiausia, norėčiau atsiprašyti, kad vėluoju į preskonferenciją, kad priverčiau jūs laukti. Kitas dalykas, noriu atsiprašyti Kauno Žalgirio fanų už tokį mūsų pasirodymą, pasveikinti trenerį Sireiką ir Šiaulių su pergalė. Turiu prisimti atsakomybę, kad kaip komandos vyr treneris neparuošiau komandos. Kaip sakant, jau eilę kartų mes pro pirštų žiūrim į LKL rungtynės ir tai yra logiška galbūt, nes mums geriau sekasi Eurolygoje dabar, tai žaidėjai pasijunta, kad jie labai, labai kažkurio momentu turbūt yra labai geri. Tai va, kaip treneris turėčiau dar daugiau įlysti į jų vidų, bet nesigavo. Norėjau, kad vakar po sunkios savaitės palisėtų ir žaidėm su jais po laisvos dienos, kaip jau taip darom tikrai daug kartų prieš LKL rungtynės, bet aišku, kad vaizdas aikšteliai momentais buvo kraupus, taip kad tiek. Pirmas toks atvejis, kad po rungtynių iš karto surengėte treniruotę žaidėjams? Gal, nežinau. O kalbant apie pačias rungtynės, vis dėlto Šiauliai atkovojo kur kas daugiau kamuolių, kokios buvo to pagrindinės priežastys? Tokios, kurias išvardinau tau prieš kelias minutės. Štai, kad kai kurie nesugeba, kaip sakant, užsivesti NLKL rungtynės ir aš kaip treneris jų neužvedu kažkur. Tomasas Volkupas rungtynės pradėjo tik nuo trečio kėlinio, buvo idėja pataupyti šį žaidėją iki pertraukos. Tu žiūri mūsų rungtynės LKL. Čia tau pirmas iki taip mes darom. Tai kas antros rungtynės taip yra. Idėja yra, kad mes turim jauną žaidėją į žaidėją, kurio labai tikim ir kuriam reikia žaisti. Nesuprantu, aš atrodo pirmas iki tokius dalykus darytume. Labai džiugu. Senai bebuvome laimėję kokias tokias stipresnės ar geresnės rungtynės, nelabai kokia nuotaika, tokios bėdos užpuolė. Labai džiaugiuosi už tos vyrus, kurie kovėsi aikšteliai, kurie patikėjo. Tiesiog kažko žaidime nepakeitėm, bet pasidarėm daugiau tokią draugiškesnę, monolitiškesnę komandą. Kaip sakiau prieš varžybas, daugiau spinduliuokim gėrio, vienas kitam linkėkim gero. Tai galima prisijaukinti tą fortūną, tai čia lygi kova buvo ir sakysim, kad varžovai nepataikė pabaigoje, o mes sugebėjom atsikovoti kamuolis iš vis gerai kovėsi, tai yra nemaža dalis sėkmės, tai džiugiuosi už vyrų darbą ir aišku už pergalę. Akivaizdžiai laimėta kova dėl atšokusių kamuolių, kas leido tai padaryti? Gera kova dėl kamuolių. Antras rungtynės iš eilės pavyksta tai daryti, galima vis dėlto išvelgti tendenciją? Mes sezono pradžioje buvome neblogi kovotojai dėl kamuolių, bet paskui kažkaip išsimušėm ir aš mačiau, kad mes vis žemyn einam, tai šiek tiek dėmesio ir, sakysim, daro pažangą arba aš kaip gyriausi nesenai čia interviu sakydamas, kad labai džiaugiausiu, kad Rokas Gustys sezoną pradėjo taip energingai, jis toks tvirtas vyras, jis bus didelė mums parama, paskui kažkaip pametė ritmą. Benas Griciūnas daro pažangą ir Antanas visais, aš dideliais džiaugiuosi, tai kažkokia ir jų įtaka. Bet kamuolių, aišku, kovoja ne vien tą aukštą ūgį, kovoja visi, tai čia ir mažesni, visi stengiasi. Urbanas sužaidė rezultatyviausias karjeros rungtynės, praeitos rungtynės jam taip pat buvo labai geros, kylanti forma, gerėjantis žaidimas. Šiek tiek poziciją pakeitė žmogus. Aš jau esu sakęs, kalbėjom, kad jis toks universalus, man labai patinka tokie žaidėjai ir jis vis geriau jaučiasi. Čia negali būti stebuklis, sunku, bet kokiam geram žaidėjui per trumpą laiką pasidaryti iš vienos pozicijos kitos. Bet jis jau buvo jau prieš sezoną, dėl to ir kviečiau, kad jis universalus žaidėjas. O dabar jis matyt, kažkaip tai mėgaujasi, pagauna tą tokį žaidimą, tai džiaugiuosi už jį ir kad jo naudingumą komandai. Akimas Raitas šiandieną nerungtyniavo, kokios to priežastys? Traumuotas. Traumuotas, jis gali padaryti kapšilimą.